Na, pirmiausia, sveikinu Juventusą su pergale. Buvo pakankamai, manau, įdomios rungtynės žiūrovam, daug nervų kainavo treneriam ir gale, tarkim, sužaidė šiek tiek užtikrinčiau. Juventusas iškovojo pergalę, bet nemanau, kad tai buvo pralaimėtos mūsų rungtynės rungtynių pabaigoj. Manau, kad mes turėjom tiesiog, privalėjom geriau gintis pirmoj pusėj nuo Juventuso tritaškių, kur pataikė 9 berods. Tai yra tikrai per daug ir metė tie žmonės, kurie gali mesti ir metė iš labai paprastų situacijų, ne iš kažkokių tai derinių, iš tiesiog iš paprasto mūsų blogo pasikeitimo. Tai sutvarkius tą mes, atrodo, perėmėm rungtynės į rankas ir vėl kažkokiu tai momentu prarandom koncentraciją, pradedam žaisti po vieną, pirmaudami ar tai atsilikinėdami ir tiesiog į tą dobę papuolėm, bet vėlgi rodė žaidėjai charakterį grįžti rungtynės gale, kaip sakau, čia viena sušvilpta bauda galėjo viską pakeisti kardinaliai, dėl to epizodo prieš Lekūną tikrai nieko negaliu komentuoti, nes iš toli mačiau, reikės pažiūrėti video ir pažiūrėsim, ar ten galima buvo švilti pražangą ar ne. Tiesiog manau, kad šiandien tie vat keli momentai ir lėmė mes, vėlgi mes tikrai antroji pusė daugiau klydom, kas nėra gerai mum, bet privertėm Juventusą suklyst 24 kartus, tai yra gera gynyba. Antroji pusė, pirma pusė 50 taškų praleista, tikrai nebuvo gera gynyba. Tai trumpai tiek. Ar bus klausimų treneriui? Treneriui, ta prasme, kalbant apie legionierus, kai kurie atrodo dar ne toli gražu iki savo geros formos. Taip, taip. Kaip greitai pavyks juos integruoti žaidimą? Čia geras klausimas. Jau jie turėjo integruotis, jau jie vėluoja ir vėluoja mėnesį. Tai turim spręsti tą dalyką ir čia nėra kada laukti, nes kaip matom, rungtynės po rungtynio eina sunkus varžovai, žaidžiam viską beveik išvykose. Tai iš tikrųjų turim greitai spręsti ir mes tą savo viduje sprendžiam. Iš tikro antros rungtynės, kaip ir su Šiauliais, taip ir šiandien galima džiaugtis tik tai pergale. Vienintelių dalykų, ko aš džiaugiuosi. Na, iš dalies gal šiek tiek ta gynyba tokia nebuvo pati blogiausia, tikrai sudėtingų jie tų ir tritaškių ir įmetė, bet pasikartosiu. Sporto dievas baudžia tie, kas atsipalaiduoja ir pagalvoja, kad jau yra geresni arba geri. Labai atsimenu vieną epizodą, kada mes turėjom ar 10 plus, tai galima buvo jau nulaužti šitą komandą, žiūrovai, savi, namai, emocija, geras palaikymas. Ir tai reikėjo 2-1 einant greitoje atakoje įmesti. Bet mūsų vaikinai sugalvojo vėl aliaupą, tą vadinamą tokį orą žemę. Mes praradom kamulį ir mes gavom greitą ataką atgal, gavosi vėl 8 taškai, jie užsikabino, -4, tai už tokį dalyką bus baudžiama, labai paprastai komandai. Buvo sakyta, kad neduoti, dabar buvo duotas, tai šitie dalykai nepraslys treneriui pro akis, kad ir smagu, kad laimėjom, bet tokie dalykai reikia kontroliuoti. Tai va, ir vėl prasidėjo tas toks, mes kažkur tokie pasivesni, aišku, čia neturėčiau galbūt skustis rotaciją dabar, nes galėjau galbūt įtraukti į žaidimą pirmoje pusėje ir mūsų jaunesnius vaikinukus ir tą patį ir Gytį, ir Dzevičių, ir Beručką, bet kažkaip jaučiau šiandien, kad bus tokios nervingos rungtynės ir negalima prarasti ritmo, negalima atiduoti iniciatyvos. Tai visais būdais bandžiau šitą dalyką išlaikyti, nu ir kažkaip tai pavyko, aišku, su 24 klaidom laimėti rungtynės dar neturėjau tokios patirties. Jo. Galvelės, ne tai, kad jie ten kažkas stebuklingai gynėsi, bet tiesiog mes tiesiog tragiškai sureagavom į tokį dalyką, kaip keitimasis gynyboj. Tai yra elementaru, tai yra paprasčiausia, kas gali būti. Mes neišnaudojom nei didelių viduje, nei išnaudojom mažų žaidėjų ant perimetro prieš didelių žmonės. Nu, tiesiog buvo pamestos galvos ir pirmiausia, aišku, vyksta šitie dalykai, eina iš tie, kas turi organizuoti žaidimą. Bet vėlgi čia, gerų pamokų gavo. Su laiminga pabaiga. Gera pamoka, su laiminga pabaiga. Aišku, laikėm tą, kaip ir kontroliavom tą ritmą, liktai laikėm tos kelis taškelius, bet tikrai,
treneriui per daug kainavo nervų tiesiog. Jie žaidžia, jie karštėjo, tuo metu dirbo, o ką treneriui daryti, kai Karolis Guščikas prašo iki pažasties jam ten tas, dieve, net Galeckas iš Popažašio išlindęs vaikinukas Karolis ten dvigubai didesnis ir jam nieks nepaduoda kamulio po krepšiu. Nu, tai yra tragedija. Tai va tokie dalykai, nu bet, sakau, dirbsim, yra darbo, sočiai. Aišku, labai truko Alekso šią, kaip žaidėjo, tos ramybės, draskančio žmogaus, takais moka gerai. Galbūt taip vieno iš užsieniečių, tai būtų labai stipriai padėję, be jokios abejonės, bet, nu, yra kaip ir. Kiuose Aleksas ant Panevežio bent jau ateis, kiek suprantu, daktarai jau liktai leidžia. Tai va, tai būsim šiokioj tokioj įdomesnėje rotacijoje, nes dabar tai sunku kažką pasakyti apie mūsų komandą. Toks jausmas, kad mes dar tik tai susirinkom ir žaidžiam draugiškas rungtynės visai nesenai, nes tai tie du iškryto, tai trijų nėra, tai dar kažko nėra, tai vat laukiu, nesulaukiu, kada susibursim ir kada bus kokybiškos treniruotės ir galėsim spręsti apie mūsų komandos kažkokį tai tikrą potencialą. Dabar tik galiu pasidžiaugti, kad kažkaip tai išplėšim tas pergalės, kurias mes ir, nu, kurias ir norime laimėti. Koks statusas Kenny Gainso? Kenny Gainso statusas, jo mažesnė blauzda dar vis negu nuo sveikos. Vargiai jinai ten išsipusi kitos sveikos lygio šiais metais taip greitai, bet jau neužilgo jis turėtų, jau savai, gal už savaitės tai planuojama. Galbūt pavyks ten, vat, liktai žaisim su AK servizu, liktai išvykoje, manau, kad tenai jau pabandysiu, kaip leis daktarai iš tikrųjų. Nu, bet taip vylėmėms, jau turėtų ateiti kažką. Treniruotės jis darbuojasi, dar nėra 100%, bet jau jisai darbuojasi. Tai va. Šiandien visiškai netiko didelių žaidimas, nes jie išleido visiškai netipinę sudėtį, mažą sudėtį, keičiasi, tai nei Martinui Gebinui, nei Vaidui Čepukaičiui, nei jo buvo tiesiog diena, nes priešininkai panaudojo tokią strategiją visiškai, nu, tokią. Tiesiog elementarė keitimasis ir jie netiko, reikėjo mažesniem žmonėm dalyvauti. Aišku, Saša labai gerai tuos dalykus išnaudojo. Labai smagu, kad jisai buvo šiandien, nes mums būtent to perimetro trūko, kada jie keičiasi, kažkur tai daro klaidas ir mums išnaudoti. Tai ačiū Dievui, kad nors Saša atėjo ten šlupčiodamas po čiurnos, tai va dar Alekso sulauksiu, tai tada jau šiek tiek treneris būsiu aš jau toks ramesnis, kad turėsiu panašiai jau komandą. Nu, suprantat, ir Tomui, ir Marijui, abiems žmonėms, jie dar savaitę nepabuvo su mumis komandu. Tai suvokite, kai jie nežaidė, net ritme su komanda niekur nieko, atvažiuoja tiesiai į Juventus, jie dar derinių normaliai neįsisavinė. Jie žino, ten nu, tai mūsų 60%. Tai padaro per treniruotės, padaro juos, bet ateina ta įtampa, ateina tas agresyvumas iš priešininkų ir jie nelabai dar žino. Tai dar reikia duoti jiems forų ir duoti laiko. Tikrai man Tomo šiandien, kad neįmėtė, bet man patiko jo šaltinervai. Jis priėmė labai neblogus sprendimus. Man jis tiko kitoje vietoje, sakykime. Tai, o Marius, tai žinom, ką jis gali, ko negali. Dar jam irgi, jam reikia apsiprasti su komanda. Jis nežino dabar Karoliu Guščikui mesti perdama tokią ranokį, nelabai dar jaučia vienas kito. Čia ką čia kalbėti, visi kalba, kai nuo pat pradžios dar pradėjo sezoną, čia visi sako, kad dar ten nelabai jaučia vienas kito. Žmogus savaitės nebuvęs komandoje, tai dar tų ryšių, tai iš viso čia dar tik tai prasideda jie. Nes iš tikrųjų mes labai dar jauna komandas, kaip sakau, Martinas Gebenas 10 dienų iki starto LKL, tas pats Hamiltonas irgi, tai mums dar tikrai labai, mums ypatingai trūksta laiko, sakykime, mūsų komandai.